Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Čia laida Verslo požiūris. Ir šiandien su mumis Auga Group vadovas Kęstutis Juščius. Sveiki, ponė Kęstuti. Sveiki. Šiandien pasikalbėsime apie žemės ūkio sektorių Lietuvoje, taip pat ekologinę žemdirbystę, jūsų paties požiūrį į verslą, tačiau pokalbį pradėkime, žinoma, nuo aktualijų. Šiandien visai neseniai parlamentarai po pateikimo pritarė Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko konservatoriaus Mykolo Majausko pateiktoms įstatymo pataisoms, kuriomis siekiama stambiems ūkininkams riboti tiesioginių išmokų dydį, įvedant bazinių išmokų lubas. Ir jūs, ir kiti stambieji ūkininkai jau pasisakėte šiek tiek apie tai, žinoma, sureagavote neigiamai, suprantama, kad jūsų konkrečiai įmonė praras apie 2,5 milijono eurų per metus, vis tik tikslas padėti smulkiesiams, kuriems konkuruoti rinkoje yra kur kas sunkiau, tai kokia vis tik jūsų nuomonė? Kas čia nukentės labiausiai, o gal vis tik yra ir naudos, jeigu kalbame apskritai apie bendrą ekonomiką? Matote, šitas įstatymas nukreiptas į keletą įmonių Lietuvos. Tai nėra įstatymas nukreiptas į stambiuosius ūkininkus. Ir kaip matome iš įstatymo projekto pateikimo, atsibūdę stambieji ūkininkai puolė teikti pataisas, kad neliestų fizinių asmenų, bet būtų tik tais bendrovėm juridiniams asmenims skirtas įstatymas. Tai tos pačios valdančiosios Kazys Starkevičius būtent tokį pasiūlymą ir pateikė. Kalbant apie tas bendrovės, į kurias liečia, tai iš tikrųjų čia liečia tik tais turbūt 5-7% Lietuvos žemdirbių. Tai susiję vienas iš tų didesnių, sakykime, ir didžiausių turbūt yra Ramūnas Karbauskis, ir dėl to šitas įstatymas ir išvydo dienos šviesą. Kas labai liūdina, kad įstatymo teikėjai lozungais ir visiškai nepagristomis prielaidomis, jokiais faktais nepagristais dalykais iš tikrųjų suformavo šitą įstatymą, iš esmės apšmeiždamas dalį verslo nebūtais faktais, iškraipydami tiesą ir suklaidindami, manau, ir tuos pačius Seimo narius, kurie neturi dažnai laiko įsigilinti į temą, nes dažnai žmonės yra nesusiję su žemės ūkiu visiškai. Ir aš manau, kad šitas įstatymas jis negali pasiekti sėkmingos pabaigos, nes tai iš tikrųjų būtų prieš visą ekonomiką, prieš valstybingumą, prieš valstybė reikalingus sprendimus. Tai jau kalbant, kokie tas yra tos didžiosios bendrovės, tai noriu pasakyti, kad trys didžiausios Lietuvos šiandien įmonės, žemės ūkiai dirbančios, tai yra Auga Group, Akur koncernas ir Linas Agro, dirba viso labo 3,2% Lietuvos žemės. Tai jei šiandien bet kuris verslo atstovas suprastų, kad 3% trijų didžiausių žaidėjų rinkos dalis 3% ir tai vadinama per didelę koncentraciją, iš tikrųjų būtų turbūt nei vienam versle tokių koncentracijų, pavadinkim, neegzistuoja. Tai be to buvo daug melo paskleista, pasakyta, kad mes susigrėbėme didžiausias išmokas, kad mes skaidome ūkius ir kad negalima dirbti daugiau negu 500 hektarų žemės. Aš cituoju pono Majausko šismus citatas, kurios yra visos melagingos ir iš esmės kreipintis teismą būtų galima jas paneigti. Tačiau bilinėti su teisme dėl neteisingų frazių ir juodinančių mūsų verslą turbūt yra turbūt mažai vertės sukuriantis sprendimas ir tikrai nenaudosime šitam laiko. O apie mažuosius, ar reikia jiems padėti? Taip, aš manau, šiandien esanti rėmimo sistema, iš tikrųjų, smulkiųjų, mažųjų ūkininkų, jaunųjų pavadinkimų ūkininkų, jin šiandien ir galina tai remti. Ir kai kalbame, kiek jin šiandien yra remiama, tai mūsų bendrovė gauna apie tas išmokas, kurias čia kalbame, už hektarą, tai mūsų bendrovė aplikuoja 74 eurus, o smulkieji ir jaunieji ūkininkai gali gauti papildomai 160 eurų. Jeigu dar jis užsiema ir ekologiją, į kurią irgi šitas įstatymas sako, kad reikia ir padėti ekologam, tai jis gauna daugiau negu 70 eurų daugiau negu mūsų bendrovė. Tai iš esmės mūsų bendrovė gauna 70 eurų, o mūsų kiti ūkininkai gali aplikuoti 300 eurų. Tai, sako, nesąžininga šiandien yra išmokų pasiskirstimas, reikėtų Augos grup bendrovėje nubraukti iki nulio
ir visiems tos pinigus padalinus išeitų po 3-4 eurus ir papildomai prie 300. Tai šitoks įstatymė pasakyta, kad reikia sudarys sąlygas teisingesniam išmokų pasiskirstimui. Tai galbūt vienas dalyvaujantis tam pačiam versle gauna nulį, o kitas gauna iš esmės 50% daugiau negu kiek sukuria ant savo produkcijos. Tai jeigu šiandien labai svarbu palyginti tam tikrus dydžius, 700 eurų yra šiandien ūkininkų sukuriama produkcija per hektarą. Jeigu paimsime tuos pačius 300 eurų, kur gauna papildomai jau šiandien mažieji, smulkieji ir jaunieji ir ekologiniai ūkiai, tai yra 40% daugiau pajamų gali gauti, nei gauna mūsų bendrovė. Nes 40% pajamų ateina būtent per šitas papildomas išmokas, kuriomis jau šiandien yra remiami smulkesnieji. Tačiau yra nusitaikyta ir paskutinės tas išmokas, kurias mes gauname ir sakoma, kad jiems reikėtų visiškai neremti ir visiškai nedalyvauti, nors mes kaip bendrovė dalyvaujame Europos rinkoje ir mano konkurentas Vokietijoje, kurią mes didžiąją dalį savo produkcijos eksportuojame, gauna ne 70 eurų, o 170 eurų išmokas. Ir vietoj to, kad mes gaudam Lietuvoje 3 milijonus, Vokietijoje būtume gavę 7 milijonus eurų. Mums dar reikia nueksportuoti produkciją, sumokėti 3 milijonus už transportą, tai Vokietis šiandien turi iš viso 10 milijonų, mes gaunam 3, susirenka Seimūnai, sako, jiems nereikia tų 3, padarykim jiems 0. Tai vat, kai Vokietis gauna 25% daugiau negu aš gaunu, klausimas, ar tai yra teisinga, kad Lietuvos verslas, kuris susiema tuo pačiu verslu, žemdirbystė, ekologinė žemdirbystė, tvarių žemdirbystės modelių, ar teisinga, kad jis turėtų būti išbrauktas iš ekonominio Europos konkurencijos žemėlapio ir pasakyta, kad tokių verslų neegzistuoja. Jei politikai nori tokių verslų pasakyti, kad jiems tokių verslų nereikia, tai labai norėtumėm taip ir išgirsti, kad tokių verslų nereikia ir nereikia verslų, kurie sukuria pridėtinę vertę Lietuvoje ir sumoka 15 kartų daugiau mokesčių, negu kitas toks pat verslo objektas, mažesnis, taip, bet jis sukuria 15 kartų mažiau mokesčių nei mūsų bendrovė. Galbūt reiktų suvokti, kam yra ar ne panaudojamos tos išmokos, to 150 tūkstančių eurų lubos planuojamos tik bazinėms išmokoms, bet tai, kaip suprantu, nėra vienintelės jūsų ekologinio ūkio gaunamos papildomos išmokos. Kiek iš viso bazinių ir kitų Europos Sąjungos paramos pinigų Auga Group gauna per metus ir kam tie pinigai yra panaudojami? Nes dabar panašu teks minusuoti tuos 2,5 milijono ir klausiu toliau, kas dėl to nukentės. Tai bet norim pasakyti apie tuos 2,5 milijono, tai yra pagrindinė išmoka, kuri skiriama yra visiems Europos Sąjungos žemdirbiams. Ir Europos Sąjungos šiandieninė praktika, kuri yra taip traktuojama tai, kad jei žemdirbėjai, kurie į tos išmokas viršė 150 tūkstančių, tačiau jie sukuria pridėtinę vertę mokesčių atlyginimų ir mokesčių žemės ūkyje srityje, tai šitos išmokas neturėtų būti mažinamas ir šita praktika yra Europos Sąjungoje priimtina. Tačiau mūsų politikams atrodo, kad sukuriamas pridėtinė vertė kaime, mūsų bendrovė moka papuola tarp 10% geriausių, aukščiausius atlyginimus mokančių regionuose bendrovių. Ir mūsų politikams atrodo, kad tai yra nesvarbu 1200 žmonių dirbančių regionuose ir gaunantis didesnį nei Lietuvos vidurkį atlyginimą, nes vien pažiūrėjus mūsų bendrovė sumoka 6600 mokesčių už kiekvieną savo darbuotoją. Vidutinis Lietuvos vidurkis yra 4,7 tūkstančio. Žemės ūkio bendrovės 2,6, o ūkininkai 400 eurų tik tais per metus. Už kiekvieną savo darbuotoją arba už save kaip darbdavį. Tai iš tikro manau, kad mūsų bendrovė daro daugiau negu turėtų daryti. Ir ne tik mokesčių srityje, bet ir tvarumo, ir technologijų vystymo srityje, ir garsindama Lietuvą savo produkciją visame pasaulyje. Tačiau visi šitie argumentai atrodo, kad neveikia politikų ir yra pasirinkę kelią atimti iš savo oponentų 3 milijonus eurų iš pono Karbauskio ir mes čia papuolėme tarp
per priekalo ir kūjo. Tai jūsų, ponė, jūsų manimas yra tas, kad viskas yra tiesiog dėl oponento pono Karbausko, kaip ir minėjote, kuris beje pasisakė, na, pasijuokė iš to, kas vyksta ir sako, na, aš tai tikrai nebankrutuosiu. Tai jūs paminėjote ir apšmeižimą, ir melą, tai vis tik tos paskatos tik politinės jūsų galva? Buvo begalė skaičių jau konservatorių vyriausybių, jeigu pamenate, ne? Ir jos visos nesiūlė šitokių įstatymų priimti, kurios būtų nustumusios žemdirbius, vieną grupę žemdirbių, kurie kūrė daugiausia pridinę vertės maisto pramonį, eksportui ir visiems kitiems dalykams, jie tikrai nebūtų darę tokio antivalstybinio sprendimo. Bet Karbauskas tuo momentu nebuvo vištai lindusi į jų politikų daržą. Ir nebuvo įkirtusi jiems į koją taip skaudžiai, kaip buvo kaip įkirto praeitoj kadencijai. Ir va šitas dalykas, kad reikia pjauti dabar vištas, kurios lenda ne į savo daržą, nu tiesiog tai yra pagrindinė esminė priežastis, dėl ko šiandien tas įstatymas yra išvindęs dienos šviesą. Bet aš manau, kad dar kartą pasikartosiu. Politikai, žinodami visus argumentus, o ne tik tais tas prielaidas, kurias iškėlė ponas Majauskas, apmeluodamas Seimo narius, skelbdamas netiesą, nepagristais faktais, remdamasis, surašęs net įstatymo prielaidas, nepagristus faktus, aš manau, kad šis įstatymas negali būti sėkmingai įgyvendintas. Pažiūrėkime, jūsų įmonė Auga Group pernai pajamas augino 17%, ko gero augo ir pelnas. Ką šiai įmonei reiškia 2,5 milijonų eurų per metus ir na, kokios būtų tiesioginės pasekmės, jeigu vis tik šis įstatymas būtų priimtas? Ką kaip įmonė turėtumėte padaryti, jeigu neteksite tų pinigų, ar na, čia nukentėtų darbuotojai, atlyginimai, ar kokia dalis? Aš Seimo komiteto biudžeto komiteto pirmininkui prašiau, kad jis patarimo, tokio kaip jūs manęs dabar ką tik paklausėt, kadangi šitas klausimas natūraliai kyla, ir aš paprašiau, kad jis peržiūrėtų mūsų finansinės ataskaitos, kuriuose yra viešai publikuojamos ir yra 160 lapų audituotos ataskaitos, kurios išrašytos visos mūsų sąnaudas, kur mes kam įmonė kam išleidžiam. Ir aš prašiau patarimo, kaip jis mano, kai jeigu bus sumažintas šita, bus atimta iš mūsų tai, kas mums priklauso, šitą biudžeto įlūtę, kuo mes turėtumėme pakeisti. Kitaip sakant, noriu patarimo, kaip mes šitą biudžetą įlūtę pakeisime. Mes, mano supratimu giliu, mes neturime šitos įlūtės iš tikrųjų pakeitimui kažkokiu tai ypatingu sprendimu. Taip mes investuojame dar kažkiek į žalią ekonomiką, mes investuojame į technologijų žalių kūrimą iš savo, sakysime, taip pat iš savo pelno ir darome dalykus, kurie nėra netgi, net nėra reikalaujami šiandieniniai žaliosios politikos. Mes darome ženkliai daugiau, mes norime sumažinti savo išmetamasias dujas iki nulio, iki 2030, o Lietuvos valstybė nori sumažinti tik 9% savo kelią iš tokį iššūkį. Tai tam trūksta ir technologijų, ir žinių, ir žmonių, ir mūsų kompanija dirba ir inžinieriai, ir tyrėjai, ir moksliniai tyrėjai, ir universitetai bendradarbiauja. Tai taip mes skiriame ir tam lėšas. Tai klausimas, aš norėsiu, jūs gal užduokite šitą klausimą, kurioje vietoje mes galėsime sutaupyti tuos 3 milijonus eurų. Paprastai galiu pasakyti, tai žmonėms, kurie galbūt žiūrės šitą televiziją, tai yra 3 mėnesių atlyginimas, kurį aš moku savo žemės ūkio darbuotojams. Tai yra mums tikrai didelė suma ir suma, jeigu tai saulė nešviestų, ar tai būtų kažkokios tai netinkamos oro sąlygos, niekada neverktumėm, suspaustumėm ir sekančiais metais, sakytumėm, tai yra žemės ūkis, kuris turi up and down ir nereikia dėl to verkti, nes tu gyveni tokiam versle ir tu tiesiog tu su tuo turi taikytis. Tačiau jei tai yra, sakykime, nesąžiningo politikų įtakos rezultatas, mes negalime su to sutaikyti, mes tikrai iš to vietoj netilėsime ir mūsų bendrovė tikrai neprims šitų neteisėtų veiksmų prieš verslą, kuris šiandien Lietuvoje yra turbūt vienas iš tokių, kurių galima būtų, jeigu ta pati vyriausybė ir jos nariai mums suteikė kaip už tvariausias įmonės apdovanojimą. Ir už 3 mėnesių pasako, kad šitokios įmonės mums nereikalingos, tai kad turėtų apsispręsti valdančioji dauguma, ko jie nori iš savo verslų ir ko jie iš tikrųjų tikisi iš jų. Ir tegu paskelbia šito savo viešai, savo lūkesčius ir tegu
kaip ir sakiau, tegu padeda mums išspręsti šitą trūkumą, kurį jie sukels savo sprendimais, jei taip įvyktų. Aš tuo nuoširdžiai netikiu. Pone Juščiau, Auga Group yra akcijų biržoje kotiruojama bendrovė. Ar na, tai, kas vyksta dabar, kažkokie pokyčiai dėl Europos Sąjungos paramos keičia ir akcijų kainą? Ar čia galite nukentėti? Ilgalaikė mūsų įmonės strategija pagaminti tvarius produktus be emisijų. Tai yra didžiulis iššūkis mūsų bendrovėj, man pačiam, ir mes tikrai tai pasieksime. Aš tikrai tikiu, kad mes tai padarysime ir pasieksime, ir mes padarysime tai, ko pasaulyje dar nebuvo padaryti. Ir esame ne tiek toli nuo to savo tikslo. Ir šitų politikų, iš tikrųjų, šiandieniniai veiksmai, jie tik tais atima mūsų energiją, kurią mes turėtumėme skirti kūrybai ir kūrimui šitos technologijų Lietuvoje. Ir atima beprasmiškam įstatymų sekimui, statistikos rinkimui ir teikimui ir bandant paneigti melus, kurie sklinda iš įstatymų siūlytojų. Tai vat aš manau, kad mūsų bendrovė pasieks savo tikslą, pagamins tos produktai aplinkai švarius, žmonėms ir aplinkai švarius produktus. Ir čia yra mūsų bendrovės didžiausia vertė. O politikai, kurie žiūri savo interesų, nori pavadinti save kažkokiais tais vietų lygintojais, kaip Tadas Blinda ar Kapitonas Tenkešas, tokie buvo labai populiarūs filmai. Ir kadangi sėdi nemažai socializmo dvasiai užaugusių dar žmonių pas mus Lietuvoje ir tas vietų lyginimas yra toks populiari tema, tai jie apeliuoja ir bando visi pataikyti į, sakykime, tos dalies visuomenės lūkestį. Ir dėl to, sakysim, bet mes tikime savo šiandien iš tikrųjų strategiją, kurią mes turime bendrovėje, ir tą strategiją visais atvejais įgyvendinsim. Taip kad akcininkai galėtų šioj vertė suprasti, kad turint didelį tikslą, šitas reguliavimas, kas vyksta iš politikų pusės, jie nesustabdys mūsų niekaip. Netrukus diskusiją pratęsime apie apskritai žemės ūkio rinką Lietuvoje, ekologinę žemdirbystę, bet dabar, pone Juščiau ir gerbiami žiūrovai, įsiskirkime trumpai reklamai. Tęsiame verslo požiūrį ir šiandien su mumis Auga Group vadovas Kęstutis Juščius. Tad, pone Juščiau, prieikime prie antros diskusijos dalies. Auga Group yra antra pagal dirbamos žemės plotą Lietuvoje ir pirma ekologinio maisto gamybos grupė Lietuvoje. Kaip esate paskirstę gamybą? Kaip ir kur gaminami produktai? Kurie produktai nuo pradžios iki galo žauginami, pagaminami čia Lietuvoje? O kokias gamybos grandis vykdote užsienyje? Mūsų bendrovė dirba, kaip minėjote, didžiausia bendrovė Lietuvoje ekologijoje. Taip, esame didžiausia ir Europoje, bet tas didumas yra, mes dirbame tik 1,3% Lietuvos žemės. Ir žemės ūkio įmonės prasideda nuo Kalvarijų savivaldybės ir turime iki pat Mažeikių. Ir tai yra daug bendrovių, kurios turi savo vadovus, savo agronomijos, savo gyvulinkystės vadovų, specialistus. Ir tai yra natūraliai išlikusių verslų, kurie nebuvo sugriauti 90-ųjų metų vajaus, kada buvo sugriautas žemės ūkis. Ir natūralių išlikusių verslų sakysime, ekologijos ir naujomis technologijomis pagristi žemės ūkio subjektai. Tai mes didžiąją dalį savo produkcijos, kaip sakiau, viską gaminame Lietuvoje. Tam tikrą dalį produkcijos, užsakomosios gamybos darome ten, kur turimas tam tikros technologijos ir Lietuvoje trūksta. Tarkime, savo pieną išpilstome Lenkijoje, nes tos technologijos nėra Lietuvoje ir mes negalėjome juos gauti šitos paslaugos. Tačiau turime taip pat ir perdirbimo gamyklas, kurios gamina ir sriubas, ir konservuotus daržovės, kurios pasiekia visą pasaulio valstybės nuo Japonijos į Amerikos, Australijos, Jungtinių Arabų Emiratų ir taip toliau. Taip kad džiaugiuosi, kad mūsų lietuviška produkcija yra
sutinkama didžiausiose pasaulio tinkluose ir tai sugebėjom per gyventi mažiau negu per 3 metus. Kalbant būtent apie eksportą, kokią dalį savo produkcijos eksportuojate, aš tai paminėjot kelias šalis, kiek esat įdomus, kitaip sakant, užsieniui, o kiek čia mums vietiniams? Jo, tai mūsų produkcija eksportuojama yra per 73% produkcijos yra eksportuojama, bet tai yra tik dėl to eksportuojama, kad dalis produkcijos yra parduodama ir vietoje, ir kurie vis tiek yra kitų pardavėjų yra išeksportuojama į užsienį. Tai iš esmės Lietuvoje lieka labai labai maža dalis produkcijos ir iš esmės mes dirbame pasaulio rinkai ir konkuruojame su pasauliu, nes Lietuvos rinka yra tikrai labai labai nedidelė, neišvystyta ir mūsų bendrovėje tikrai čia būtų per maža vietos. Kalbant būtent apie ekologinę žemdirbystę, kokia situacija čia Lietuvoje? Ko gero, čia Lietuvoje konkurentų neturite. Kas yra jūsų konkurentai? Apskritai, kalbam apie konkurenciją, tai žemės ūkis kaip po toks, jeigu apie žemės ūkio segmentą kalbėti, jie neturi tokio konkurento aiškaus, nes toks konkurentas yra visas pasaulis. Tai ar tai būtų pienas, kuris yra parduodamas į pieninėms, pieno sūriai važiuoja nuo mūsų tų pačių pieninių produktų, išvažiuoja nuo Italijos ir į kitas eksporto rinkas ir konkuruoja su viso pasaulio gamintojais. Tai nekonkuruojamas yra pieno tiekėjas Petras nekonkuruoja su Antanu. Tai lygiai taip pat galiu pasakyti, kad mes kaip bendrovė nekonkuruojame su smulkiaisiais ūkininkais, nekonkuruoja nei su vidutiniais, nei su stambiaisiais. Mes konkuruojame su visų pasauliu. Tai vat konkurentas tai yra pasiūla, pasaulinė pasiūla. Jau kalbam apie galutinius produktus. Taip, mums yra lietuviams sunku, nelengva, sakyčiau, tikrai nelengva tas rinkas papulti. Tie, kas susidūrė yra su eksporto rinko vystymu ir pardavimo rinkose, visas pasaulis turi visko, ypač išvystytos šalis ir ta pati Jungtinės Amerikos valstijos ir Europa, visko yra pilna. Nieko nėra to, kas šiandien trūktų ir sakytų, kad laukiame jūsų iškirstomis rankomis, kaip tik pritruko, ką jūs čia atgaminate ir panašiai. Iš tikrųjų, reikia tikrai stumdytis pečiais, reikia įrodyti savo privalumus, reikia ir aiškinti savo ir tvarumo vertybės, kurias mes iš tikrųjų įdiegėme Lietuvoje. Ir labai džiaugiamės, kad pasaulio didžiausi prekybos tinklai ir didžiausi prekybininkai įsileidžia net ir lietuvišką produkciją į savo lentynas. Ir tam iš tikrųjų dirba didžiulė žmonių komanda, kuri tikrai ir keliauja ir keičiasi per vieną kartą kalbą su Japonija, kitą kartą kalbą su Amerika. Aš išeinu iš darbo, tai kiti ateina į darbą, nes tuose rinkose, kuriuose jie dirba, jiems prasideda tik darbo diena. Taip kad mes esam tikrai, dirbame į pasaulį, tiekiame produkciją pasauliui ir konkuruojame su pasauliu. Kaip, ponia Jušiau, jūs apskritai vertinate žemės ūkio sektoriaus padėtį Lietuvoje? Kalbant apie pienininkystę, kiaulininkystę, gamybą krenta pastaraisiais metais, didelį dalį žaliavų perdirbėjai pigiau perka iš užsienio šalių. Ir kokia jūsų nuomonė, ar reiktų ir kaip, jeigu reiktų skatinti lietuviškos produkcijos gamybą, ar gali būti konkurencingi gamintojai, augintojai čia Lietuvoje, kai didžioji dalis perdirbėjų, kur kas pigiau nusiperka Lenkijoje, Ispanijoje produkciją, ar kitas žaliavas? Pirmiausia, pasakykime, kodėl Lietuva yra tokia, sakykime, mes visada garsėjame savo žemės ūkiu. Ir po karo garsėjame, kaip eksportavome savo produkciją į visas pasaulio valstybės. Ir iš tikro, ką mes padarėm tokio, kad mes šiandien net importuojame žaliavinius produktus į Lietuvą, bandome kažką pagaminti ir išvežti į užsienį. Iš tikrųjų, tai pasakysiu dabar tam tikrais skaičiais. Ne? Tai 90-ais metais, kada buvo sukurtas efektyvus ir kaip rašo Lietuvių enciklopedija, kad buvo prilygo vakarų Europos Sąjungos rodikliams žemės ūkis, tai jame buvo 850 tūkstančių, tarkime, pieninių karvučių. Šiandien Lietuva yra 240 tūkstančių. Tai po 30 metų nepriklausomybės gyvulininkystės skaičius sumažėjo 3 kart. Ir iš tikrųjų nereikia tuom stebėtis, nes žmonės, kurie atėjo
tiesiog neužteko proto tais laikais išsaugoti sukurtą turtą, nes galbūt sukurti naują reikia ypatingo proto, reikia iš tikrųjų reikia ypatingų gabumų sukurti naujoje vietoje, plinam lauke kažką ypatingo, bet išsaugoti reikia mažiau proto. Tačiau netgi ir tiems politikams tais laikais to proto neužteko, kaip išsaugoti viso 40 metų, kaip bebuvę, tai buvo valstybinio turto. Ir žmonės, kurie tą turtą turėjo, kuris buvo išdalintas tiem patiem kaime dirbantiems žmonėms, jie praktiškai liko be nieko. Ta prasme, tie, kurie netapo ūkininkais, kurie netapo, neturėjo tokio verslumo, pavadinkime taip, jie šiandien iš tų turto jie turi šnipštą ir nulį. O galėjo turėti iš tikrųjų vertingus daiktus. Aš pats pavyzdys galiu pasakyti, grybų verslą, kur pradėjau auginti, tai nusipirkau karvių tokį kompleksą 93 metais, man tada buvo 20 metų. Tai šitas karvių kompleksas buvo 15 tūkstančių kvadratinių metrų, prieš 15 metų statytas naujom technologijom, melžimo aikštelės, laisvai laikomas karvės. Iš tikro, naujausios technologijos įmanomos ir šiandien jos būtų labai šiuolaikiškos ir labai naujas, netgi šiandien aš sumokėjau šitą karvių kompleksą 40 tūkstančių litų. Sumokėjau 10 tūkstančių dolerių. Tai tiek buvo vertė, kadangi aplinkui žemės, kur buvo tas karvių kompleksas, išdalino po pusę hektaro, po hektarą, 3 hektarinkams, bendrovės suskaidė liepė vienoms turėti traktorius, kitoms reikalingi dirbtuvės, trečioms dar kažką. Specialiai buvo padaryta taip, kad viskas sugriūtų ir sužluktų. Ir šiandien tas gyvulininkystės kompleksas, atstatyti tokį pieno kompleksą, reikalinga būtų apie 15 milijonų eurų. Tai vat kažkas buvo, kur turėjo 15 milijonų eurų šiandien vertę, jis buvo parduotas už 10 tūkstančių. Tai vat esmė tokia, kad tas pat, jeigu atstatyti visą pieno segmentą, kuris šiandien yra, ir dėl ko verkia, kad trūksta žaliavos dabar Lietuvoje, kad įsivežame iš Lenkijos, kad įsivežame iš Estijos, tai šiandien reikalinga būtų 7 milijardus eurų. Tai Europos Sąjungos parama, kurią mes gaunam, tos 200-300 milijonų, čia tiesioginių išmokų forma, tai 20-30 metų ta Europos parama nepadengs to, ko sugebėjo sudaužyti neprotingi politikai, kada transformavosi žemės ūkis iš sovietmečio į privatų. Tai šiandien vyksta labai panaši ir tik 13% liko bendrovių dirbti. Tai yra iš tų visų 100%, kiek tų momentų buvo, tik 13%. Ir tos bendrovės šiandien, kur Lietuvoje dirba, ir yra šitos bendrovės, kurios liko nesudaužytos ir išsaugojo gyvulininkystę, išsaugojo gamybą, ir jos gamina šiandien 30% žaliavos maisto pramonėje. 30%, dirbdami tik 13% Lietuvos žemės. Ir šiandien yra ant jų pilamas purvas, kad jos užlugdė žemės ūkį, kad jos nustūmė smulkiuosius ūkininkus ir kalbamas visiškai nepagrįstos, visiškai melai ir melagienos. Ir galiu tik tais drąsiai pasakyti, kad šiandien ir tie įstatymai, kurie išleidžiami, jie lygiai taip pat gali sudaužyti likučius to, kas yra likę. Ir kai kalbam apie tai, kodėl trūksta žaliavinio pieno. Mes pieną įsivežam iš Estijos. Didžioji dalis pieno ne iš Lenkijos. Įsivežam iš Estijos todėl, kad pieno perdirbėjai, kurie turi pajėgumus, kurios tos pieninės kažkada perdirbinėjo 2,5 karto daugiau pieno negu šiandien. Jos turi pajėgumus, bet neturi pieno tiekėjų ir Estai sugeba atvežti iki Lietuvos pieną. Kodėl? Todėl, kad Estija buvo pakankamai smarta ir protinga, kad jin skyrė paramą tokiems ūkio subjektams, kurie bus konkurencingi rinkoje ir tokiems ūkio subjekto dydžiams, kurie gali ne tik užsidirbti savo kapitalą, bet gali su produkcija iškeliauti į pasaulį. Tai Estai šiandien yra eksportuojantis pieno šalis, o Lietuviai yra importuojantis. Tai ir tai yra politikų pasiekmė, kurie nežiūri ekonominio, kaip sukurti verslą, kaip išlaikyti, kaip sukurti konkurencingumą. Jie visada žiūri to socialinio, vadinamo socialistinio požiūrio, iš vieno, iš didelio timk mažam duok, jeigu mažas, svarbu, kad būtų mažas, tai mes padalinsim ir bus visiems visi laimingi. Ir rinkėjai už mumis nubalsuos, nes kai tu dalinai iš didelio mažam, tai visiems patinka, nes vis tiek čia, žinot, kaip sakyt, yra. Tai manyčiau, kad čia yra problema, kad niekada žemės ūkio ir politikams nerūpėjo, kad žemės ūkis kažką duotų į ekonomiką ir į valstybę. Ir šiandien tai nerūpi. Tai sakom, kad mes šiandien į Europos, į Lietuvos biudžetą sumokom 15 kartų daugiau negu ūkininkai,
Sako, čia nesvarbu. Svarbu yra, kad jūs esate dideli, o ką jūs sumokat valstybei, tai yra neįdomu. Bet jeigu šiandien visas žemės ūkis dirbtų taip, kaip auga grup dirba, ir visi taip žemdirbiai dirbtų ir tiek mokesčių sumokėtų, tai ties met būtų sumokoma mažiausiai 400 milijonų eurų daugiau mokesčių. Tai reiškia, kiekvienam dirbančiam privačiam sektoriui žmogui būtų 400 eurų būtų galima sumažinti mokesčius ir žmonės galėtų, ir turėtumėm tas pačias pajamas biudžetui. Tai vat man nesuvokimas yra dalykas, kaip nėra trūksta ūkiškumo, nėra savininko, taip, nėra savininko ir kaip politikai vieto to, kad kurti visuose ūkio, visuose ekonomikos segmentuose ieškoti galimybių sukurti. Tam tikri segmentai yra, pasakome, išskirtiniai segmentai, sakome, čia yra socialinė veikla, čia nėra verslas, čia nereikalinga daryti verslą, čia reikalinga iš esmės daryti politiką. Tai ponia Juščiau, ką jūs sakote, kuo toliau, tuo labiau bus taip, kad lietuviškos produkcijos mažės, importuosime pieną, importuosime kiaulieną iš užsienio šalių. Tokia jūs mato čia ateitį? Nebejotinai taip. Kaip ir kalbėjau prieš tai, kad 13% žemės ūkio, visos Lietuvos žemės ūkio bendrovės dirba 13% žemės. O 30% gamina žaliavinės produkcijos. Tai gamina, kas gamina, ir žinot, tai teiginiai, pat šiandien klausiausi įstatymo pateikėjų, sako, smulkieji gamintojai sukuria pagrindinę pridėtinę vertę Lietuvoje. Čia cituoju. Tai faktai sako, kad pridėtinę vertę sukuria išlikę gamybininkai, sakau, dar sėki išlikę, nes kai sugriovė pastatus ir sulygino poplytas išnešiojo, tai šitoj vietoj sukurti naujo ūkio yra begalinės energijos, begalinio kapitalo, kur žemės ūkis nėra tokie klondaikas, kuriame galima būtų investuoti ir 5 metus gražą gauti ir panašiai. Tai vat šitie žmonės, kurie kalba apie tai, kad sukurs smulkieji tą pridėtinę vertę, tai aš labai jiems linkiu didžiulės sėkmės. Pone, jūs čia esate žinomas kaip inovatyvus verslininkas, žurnalistai yra jūs pavadinę net lietuviško Elonu Masku. Kalbant apie ekologinę žemdirbystę, ar realu Lietuvai tapti lyderiaujančiai na, dar didesniam regione? Kokios jūsų, gal ne futuristinės, bet kokie jūsų planai, kokios artimiausios idėjos? Aš kaip kad sakiau, mes neatsisakom ir neatsisakysim niekada savo strateginių uždavinių ir tikslų. Ir Lietuva bus, ir tikrai mes prie to tikrai pridėsim labai daug savo energijos, jin bus ta šalis, kuri atnešė visiškai naują maisto standartą. Tas maisto standartas vadinsis tvarus maistas. Ir jis bus sukurta technologija, išbandyta, pateikta rinkai vartotojų balsavimui, ypatinga tai ar ne, bus sukurta Lietuvoje. Ir šita šviesa, pavadinkime, maisto srityje, jin turės išplisti į pasaulį iš mūsų mažos šalies Lietuvos. Ir mes tikrai neatsisakome šitų savo tikslų ir tikrai tą darysim. Ir mes kaip bendrovė siūlysime visiems, kad šitos technologijos bus jau prieinamos, mes jas išbandysime savo ūkiuose, savo poligonuose, pavadinkime, bandomuosiuose. Ir tada mes tikrai pasidalinsime šiomis technologijomis su visais Lietuvos ūkininkais ir pačiais mažiausiais ūkininkais ir pačiais smulkiausiais ūkininkais. Ir galėsime produkciją, kuri bus vertės prasme ženkliai didesnė negu tik tais ekologiška produkcija, bus ir ekologiška, ir tvari. Mes galėsime su šitą produkciją tikrai surasti širdis ne tik Lietuvos vartotojų širdise, bet ir tikrai didelės pasaulio išsilavinimo supratingų, atsakingų vartotojų širdise. Ačiū Jums už pokalbį, ponė Juščiau. Su mumis, gerbiami žiūrovai, buvo Auga Group vadovas Kęstutis Juščius. Na, o naujausia verslo požiūrio laida lygiai po savaitės tuo pačiu metu. Likite su Delfi. Sous-titrage Société Radio-Canada.